Sveiki, Color LT nariai, šiandien parodysiu pamoką, kaip susikurti paprastą logotipą su Adobe Illustrator. Pirmiausia, einame File, New ir susikuriam naują dokumentą. Pavadinimas gali būti Simple Logotype. Profilis, tai pasirinkime Web. Dydį, maždaug 960 pikselių ant 560. Spaudžiame OK. Toliau, pasirinkime spalvą, backgroundo, tai aš pasirinksiu tamsiai raudoną. Ir su Rectangle Tool tiesiog užveskime, nuspalvinkime foną. Šį layerį užrakinkime, spausdami čia. Toliau susikurkime naują layerį ir jame įterpkime tekstą. Teksto spalvą pasirinkime baltą ir teksto dydį taip pat kiek didesnį. Aš pasirinksiu apie 160. Galime pasirinkti teksto šriftą. Aš pasirinksiu šį. Kadangi mano šriftas yra toks, kur raidės yra labai suglaustos viena prie kitos, man jas reiks atitraukti. Eikime čia. Ir su šiuo nustatymu pasirinkime maždaug 100. Na, maždaug, kad būtų kiek didesni tarpai tarp raidžių. Toliau. Mum reikės susikurti apvalų tiesiog skritulį su elipse tool. Spalvą pasirinkime baltą ir taip pat tai darykime nuo layer. Skritulį brėžkime maždaug tokį, kaip kad apimtų E raidę, būtų didesnis kieks negu E raidė. Taip pat jo dydį galima reguliuoti. Jeigu jūs nubrėžėt netvarkingai, tai galite jį pasikoreguoti dydį. Toliau tiesiog kol kas išjungiame jį, kad nematytumėm jo. Ir spausdami ant teksto jį pažymime ir einame į Object, Expand. OK. Ir su šia funkcija mum kiekvieną raidę pažymime atskirai. Tada pasirinkime Direct Selection Tool ir pažymėkime pirmą raidę. Spalvą pasirinkime tokį kaip backgroundo ir pašalinkime stroke effect. Čianais galite pašalinti jį, tiesiog pasirinkti, kad jo nebūtų. Tai jo. Dabar raidė susilieja su fonu. Taip, tai galime jungti jau skritulį ir jį perkelti po tekstu. Čianais. Kaip matote, raidė atsiranda. Toliau mum tenka skritulį išlyginti, kad raidė būtų per vidurį. Su klaviatūros strėlėm galite tai padaryti. Na, maždaug jis čia yra per vidurį. Toliau mum reikia jį išjungti vėl ir su Direct Tool pažymėti likusias raidės. Išskyrus pirmąją nuspalvintą. Pažymėję raidės galime jungti vėl skritulį ir su pele arba su klaviatūros rodyklėmis raidės atitraukti. Maždaug, kad nesusilietų su skritu. Taip, galime pasižymėti visą savo darbą ir perkelti, kur norite. Tai tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Savo darbus galite įkelti į Color LT formą. Pažiūrėsim, padiskutuosim. Ir ačiū, kad žiūrėjote.